Sveiki, visi čia Žymirmenas ir šiandien Žymirmeną Jardis 3 Rigs Deception epizodą. Praeitą kartą mes užšokom į lėktuvą, iškritom iš lėktuvo ir namą mes dykomą iš tam apleistam miestelį. Very nice. Lėkiam kažko ieškoti žmonių ar kažko, nežinau. Ar žmonių radom. Tik tais jie mus šaudo. Ah, shit. You dead? No. Nu, ar jis... Ne, ten minklas šviečia. What the hell, ką jis ten nešiojas? Auč. Čia man šakės, man atrodo. O gal ir ne. Sukis. Blembat sukimą. Lėtas sukėjimas, bet tu gali taip liau taikytis šiek tiek. Kodėl tu blemba net... Oi, blemba ne. Ne, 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 ne. Kurie yra? Eina dabar. Dabar jau jie neina. Kur ta? Ai, va, kuriai, okei. Okei. Ataikiu. Nice. Opa, dar užgriuva. Manyčiau, kad jie mirė. Lemak. Čia priedanga veikia? Eik tu, na. Nice and slow, yes. Nice and slow. O, nu! Kaip ta granata prie manęs atsirado? Iš kur atsiteleportavo? Garantuotai, nu nesąmonė, taip negalima. Ne, nešaliniai čia, nešaliniai. Ojojoj, kad prašaudžiau gerai. Ai, pala, okei. Gal man... No, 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 what are you doing? What are you doing? Man atrodo, reik tuos stulpus nušauti. O, okei, praleidu visą renginą. God damn. Shotgunė ir sumautas. What the f... Dar jums reikia, aišku. Kur tu? O. Va, čia tai priedanga. O, shit. Oh shit, oh shit, ar jie čia yra ramta? O, dama, net nežinau, kur aš čia bėgioju. Gal nušovė vana. Nu, shit. O, granata, nice. Mirėj. What the f... Kai iš čia skrina taip? Opa. Neblogai skrina. Čia dar priešai yra, ar kaip? Img šovinius. Ja, čia yra prieša. Of course. Viskas. Lema. Kas čia? Na, šauniai. Take out that gate. O, lema. Dar tas ten buvo. Okei.
kol kam nepaės, aišku. RPG. Evo. What the f... Visą mašiną atsiridėm. Of course it's hot, it's desert. Oh, nice. Text. Ir prisiplauja. Kaip jūs dar gyvi? What the hell? Oh, ok. Čia savi. Ja. Čia visi savi. What? English, I speak English. No, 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 no. Don't shoot me. Please don't shoot me. Oh no. Oh. No, no. Dead. Okay. Abba aš valdo arklį. Nice. Ir dar šaudin vėlį. Nu super čiams. Stay close, American. American, stay close. Mes čia ratujojam, ar kaip čia gaunas? Ah, shit. We are free! Žiūrėkite paleinu. Tylomėlis. Jau muzikite paleinu. Ar čia radijas? Far from home, Annette. Shukran. You do not belong out here. Any of you. You spared me. Why not just kill me along with the others? That would have been impolite. We're in distress. Even an enemy must be fed and sheltered. Are you my enemy, American? Drake. My name is Drake. Salim. I am Sheikh of this tribe. Well, I don't mean to be forward, Salim. But I need a horse. I don't have anything to offer in return. You plan to attack the English caravan alone? You know about that. My scouts have been tracking them for 2 days. Why are you here? Why do the English cross the Rub al-Khalil? They're looking for the lost city of Ubar. Iram of the Billas. They've taken my friend hostage. He's the only one who knows the way. Once they find Iram, he'll be worthless to them. They'll kill him. If they find Iram, we are all dead. Dar vienas prakeiksmas. 3,000 years ago, King Solomon commanded the power of the jinn. Demons born of smokeless fire. Until they rebelled. He imprisoned them in a vessel of brass and cast it into the depths of the city. Iran became a place of evil. Cursed by the tormented spirits of the jinn. The English must not reach the city. If they unleash the power of the jinn... We don't have much time, do we?
They have the greater numbers. We cannot attack them in the open. Tonight, rest. Tomorrow, they enter the canyons. We'll take them there. We ride at dawn. Nice. Turim gentį šalia, kuri puls irgi vyrinais. Chapter 20, karavan. Hei. Mes tik kėsiu, okei. Okay. Arba jie čia užsidėsto kažkur. Stay close, stay close. Taip, taip, taip. Ramiai, ramiai. Šoksimės, ar kaip čia? Kažkaip reiks prie jų prisikabinti. Įdomu čia nukristi mano. Nenorėčiau bandyti, bet norėčiau sužinoti, ar man toli laikytis nuo krašto ar ne. Ne, mes šaudysim nuo arklių. O, okei, turbūt šaudysim nuo arklių. On the trucks. Okay. Okay, chase, okay. Ir vėl mes važiuojam. Okay, ką mama? Okay, motociklininkas kurtyt. Boom. Aš ant arklių galiu jau irgi užšok. O, ok. Varom tolin. Ačiū, blema, čia vėlis. What the... Oh my god. Cover, take cover. Okay. We are safe for now. Motociklininkai. Yra tokių čia. O, kur tu? Aš net nespaudžiau X, aš tik paspaudžiau, kad užlipčiau ant krašto. What was that, man? Oh my god, ir mane nu... Na, pat pradžio vėl paleidžia, rimtai. God damn, the shooting is hard. Kas čia šaudo? Ok. Ramiai, ramiai. Bandam vėl. Lik tolin. Look for the lead car! That's where Sullivan is! Ah, nu šo, okei. Nu, čia tik tiek ten buvo, okei. Ne, merkli. Susipiras, kur tu nori lėkti. Oh, what the hell? O, čia negerai. Negaliu aš lėtinti, panašu, kad... Ai, galiu, okei. Okay. Okei, tuoj sutvarkysim šitą reikalą. Damn it.
Jump! Oh shit. Mest. Mes negalėtumėm dabar peršokti nuo vieną ant kitą. Ok, what the f... Iš kur jis čia taip pat skrina? Opa, unlucky. Roadkill. Ok, dabar mes buvom ant vieną arklio, negerai. Lengvas taikinys. Na, prisijungia prie mūsų dar kažkas. Ai, arklys dar seka. Maladėts arklys, maladėts. What the hell sustoja jie? Ai, mirė. Right, kaip man dabar aš jau galiu juoti? Ojojojoj. Davai. Čia savas? Ne savas, akiai, nutempėjai. Ir išskridina. What? Akiai, man turbūt reikia pasivyti. Didelis dėdė. Vėl. Raundas 5. Na, šit. Taip. Nice. Opa. Ir davai. Rescue mission complete. Hey. You all right? Excuse me. Yeah, I'm fine, but damn, I was sure they killed you, kid. Well, they tried, right? So how the hell did you find me all the way out here? I had some help. Salim. Sullivan, thank you. We haven't much time. We cannot allow them to reach the city. Oh, I don't know. He's right, Nate. I've been trapped with those crazy bastards for days. I don't know what the hell it is Marlow's after exactly, but it sure as hell ain't treasure. We gotta stop him. Drake, we must go, now. Yalla! Yalla, yalla. One moment, huh, Sully? Why change now? Oh, vėl dikumai. Nors ir buvom dikumai. Iškis vaikstu. Молодец.
апгрейд память там нашел. Jó, drán, itt ne ragolj. What the? Iš kur jis su kulkosvaidžiu išlenda? What the hell, man? Tiesiog išlenda, drygs. Kur mane čia paleina dabar? Ginklą nebeturi, tai neišsaugai atramą. Drygs. Another one. And another. Oh shit, čia kažkai kėda. Apsi. Oh no. Su kulkosvaidžiu, kaip ir sako. Sali, tu geriau pridengt, nes išlėsis už kampą ramiai, tai. What the hell? Kas čia nusprogdina jas, tai čia yra kažkas gero, o ne, čia nieko nėra, čia vopščia nieko nėra. Vait, pamečiau ginklą, kas čia buvo. Okei, biškai priedangos kalniukas, čia ant tilta, ne, ir sniper, o, hello. Jesus Christ. Iš kur? Blemba, nu. Aš nusisako jana, man tada į nugarą šalim pradėl. O. Dabar gerai. Blemba. A jie čia vis ar kas čia vyks? Man čia įtara? Ar man visus reikia šaudyti? Ojojoj. Kas čia buvo? Eik, kodėl ten eini? Kur jis yra? A, lyp negali su jo. Noted. Visks? Kas čia buvo? Kažkas dar šaudo. Jesus Christ. Jei jau nepamatau, man galima sakyti šakės jau. Ok, turbūt celi reiks sakyti man. Uzi, no. Neprisidengsiu aš čia niekur. Visą priedangą išnešiu. Ana.
RPG, bet man reikia išgyti nuo kulkų. Oh my god. Man tą RPG kažkur reikia paimti. Kad galėčiau nukalt visus. Isa, oh shit. God damn. Got him? Oh, what the hell? Da, nukris sugebėjau. Ariam tai. What the hell? Jis nušoko ar nukrito? Ei, RPG. Pataikiu. Oh my god. Grįs. Iš kur tu čia atėjai? O, kur čia dar RPG? Okei. Bet jau nelabai matos, kas čia kur yra. Nebent bandyti sėkmę. O, shit. What? Oh, man. Čia ką aš paimau, aš galvoju RPG paimau, bet dabar RPG va apšė dingiš. Atsai. Okei. Tam bokšte turbūt bus dar RPG. Taip. Dengišio. Na, tas sniper sumauts. Dengišio, sako. Turbūt nepataikiu. God damn. Man tik čia reikėjo, tai turbūt viskas ramiai. No. Jesus Christ. Okay. And boom. Boom. Shit. Okay. Bent jau to nebėra. Bet tie šuvi negirdė, tie arklininkai. Negarom. Nope, I did not garom. Oh my god, kiek jau šiame tato gronkį. Boom. Taikiau gal. No, I got you. Okay. Čia buvo kažkas tokio. Atvykam ten, kur reikia norit pasakyti. Come on, let's get inside. Jau ir čia tai suprantu, kad bus. Oh, hello there. Nice. Snukis.
Zoro. That's gotta be the way in, but it's sealed shut. There must be some mechanism to open it. We just gotta find it. Let's look around. Mechanism. Big door with mechanism. Kas čia daro? Aš nežinau, kur kas kaip, kas čia kur. Čia nieko neįdaryt. Lipti ir nematau, kur būtų galima. Nematau, kur lin galima. Dar viena sumauta puzlė. Okay. Tai. Man čia per šok be šansų, kokia velna. Čia irgi nežinau. Nieko aš nežinau. Dėmit. Čia kažkas dar blizga. Gerai, varam, pala, čia nėra kopičio taigi. Tai kaip man tada čia eit, a? Ant tom lauko tik įvančiau šokt ar ką. Ok, nėra, gal. Į tada ku. Pereisim mes čia. Taip, taip. Tuoj, tuoj, šiandien, tuoj. Jau. Noise. It worked. In the words of Victor Sullivan, I'll be go to hell. Okay. Ai, čia, vis dėlto yra greitas nusileidimas. Nice. City. Atlantis of the Sun. Looks like Babylon. Little bit. Aptelė nulūžė. Ir čia nulūžė. Ne, čia nenulūžė. Very nice. Ai, nulūžė, bet čia galima eit kažkur. Stik, very nice. Incredible. This is how the city could thrive all the way out here. The whole place must be fed by an underground spring. Clean. It's amazing it's still running after all these years.
Kas čia veiksta? Kažko pamatė? Na, užtemims. What the hell? Out of nowhere. Okay. Почему? What? Дагонтис кашкахи. What the hell? What the hell was that? I need an RPG. Oh. Persikėlė čia ar kažką. The hell is that? Ouch. What? Iš kur ta gran... Kas čia sprogo? Dammit. Kažkai per panarai. Viskas? Atyla viskas. Panašu, kad viskas. Ok, liftas. Esi sukantis liftas. Nesi. Ok. Manchait. Nors. Gal aš čia ir baigsiu epizodą. Ačiū, kad žiūrėt, laikinkit, nu tokį dalinkitės per norą kitą lietuvą. Gal paskutinį, net nežinau. Uncharted 3 Drake's Deception epizodų. Čia buvo Žygarminas ir ta.